antradienio vakarą visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Mes esame Kauno Žalgirio arenoje ir visai čia netrukus įvyks pirmosios BetSafe LKL čempionato pusfinalio rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio ekipų. Perimtas kamuolys. Koks netaiklus Sinovico perdavimas, 3-1 prieš vieną. Ir Aaronas Vaitas po gražaus. Leo Vest išnaudoja geriau Lietkabelio klaidas tarpusavio rungtynėse ir pelno beveik po 20 taškų per tarpusavio rungtynę. 8 procentų. Matėte ir Žalgirio statistika niekada nėra pralaimėję pusfinalio serijos Kauno Žalgirio krepšininkai. Oi, kaip kupšas neatitvėrė Brendono Deiviso. Būtų labai greitai bėgti, netikslus. Dar vienas kulviečio perdavimas, jau antras. Tomas Vokupas, čia Arnas Vaidas, dar vienas jo galingas dėjimas iš viršaus. 17-9 prasidėjus prieš paskutinį pirmojo kėlinio minutį, Žalgiris jau turi 8 taškų pranašumą. Ir Tarolis nėra pelnęs. Taip, ir Donatas Tarolis. O čia dabar vienas iš tų nepasižymėjusių brolių renka taškus. Suprantu, Panevėžio Lietkabelio ekipai, bei turėtų labai nepatikti Šarūnui Jasikevičiui. Mindaugas Kupšas pataiko iš vidutinio. Trukus tikrai labai nedaug gražiausias kol kas pusfinalio serijos etapas. Čia Maras Vilsonas, antrasis iš eilės Lietkabelio komandos. Leo Vestermanas. Perimtas kamuolys, greita Žalgirio ataka. Leo Vestermanas. Arčiau varžovų krepšio, 2 taškai greitoje atakoje, Žalgiris greitame puolime. Centras, bet aišku, neprilygsta meistriškumu Deivisui. Valinskas 2 su pražanga. Štai taip, Paulius Valinskas pačioje kėlinio pabaigoje, tačiau ne dėl to, jog traumo tiesiog sunkiai pakilo. Ulanovas pataiko Edgaras Ulanovas savo pirmą įmetimą ir tvirtinti savo lyderystę. Aaronas Vaitas bando laimę iš toli, pataiko ir jis, jeigu Žalgiris realizuos 30 metimus. Per 7 minutės Lietkabelis pelnė 2 taškus ir išėjo. Aaronas Vaitas, jo galingas dėjimas iš viršaus, dar spėjo iki žiūrovų tribūnų ristelę. Panevėžio Lietkabelis. Žyga Dėmesas. 2+1. Kažkas naujo Slovėno repertuare šiandien. Marius Valinskas spėjo išmesti kamuolį ir štai visi krepšininkai Lietkabelio. Buvo tai visą sezoną. Na, galime prisiminti, sezono pradžioje Lietkabelis turėjo 2 skirtingus vidurio puolėjus, šventė savo 40-metį. Yra sužaidęs 121 rungtynes. Čia Milaknis perimtas kamuolys. Ir dėjimas iš viršaus. Beveik. Turbūt norėjo pasigrožėti. Snaiperio dėjimo. Dar ir tritaškį pataiko Artūras Milaknis. Surinkęs taškų Žalgirio kapitonas. Džemaras Vilsonas pamatė, jog Rokas Jokubaitis nebuvo budrus gynyboje ir užklupo jį. Ir jau keliauja pasveikinti vienas kito. Taigi galutinis rezultatas ir yra 78-58. Žalgiris pusfinalio serija prieš Panevėžio Lietkabelį pradeda pergalę po...